Mes žinai, kokiais neįprastais laikais mes gyvename. Konservatoriai padidino mano seneliui Stribui pensiją. Nuo kitų metų jis jau gaus daugiau, jis jau džiaugiasi tarsi naują jaunystę gavęs. Žiūrėkit, po naujųjų net Blinkevičiūtės portretą nuo sienos nulups, kuris skabo nuo 2004 metų. Sakiau Seime, kad mes turime priemonių, kaip kelti pensijas, bet problema yra tame, kad aš nežinau, kaip tos priemonės veikia. Gal reikia sukti šią ekonomikos rankeną, kad pensijos savaime pakiltų? Prašom. Labas, Monika. Blinkevičiūtė? Šiaip paprastai šitam kabinete mane vadina ministrė, o ne Monika. Patikėk, yra daug žodžių, kuriais norėčiau tave pavadinti. Tai nusprendėj mane apvogti. Apvogti? Pensijos. Aš esu girdėjusi, kad Šimonytė kažkada vogdavo senjorų pensijos, bet aš tikrai ne. Tu keli pensijas, o tai mano firminis judesiukas. Ką, konservatoriams jau nebegalioja autorinės teisės? Palaukit, aš nieko nepadariau. Nieko nepadaryti kitas mano firminis judesiukas. Tapusi socdemų pirmininkė, aš dar irgi nieko nepadariau. Grįžkim prie pensijų. Kur problema? Mes ruošiamės kasmet kelti pensijas beveik po 50 eurų. Čia ir yra problema. Jūs sakote per mažai? Per daug. Jeigu jūs kelsite kasmet pensijas po 50 eurų, tai man nebeliks ką kelti, kai ateisiu į valdžią. Gerbiama Vitalija. Aš Vilija. Teisingai, gerbiama Vilija. Valdžia kėlė pensijas ir iki jūsų, ir po jūsų. Tai nėra jūsų firminis judesiukas. Visi žino, kad maža pensija yra didelė problema. Jūs net mano šūkį naudojate. Tai ne jūsų šūkis, o elementari logika. Pensijos Lietuvoje yra indeksuotos. Jos kažkaip kils savaime, tad tai nėra jūsų asmeninis triukas, mėla Vilija. Kaip tai nėra? Visi seniai žino, kad aš tobulai atlieku du dalykus. Keliu pensijas ir fotografuojuosi su senukais. Per tą COVID-ą reikia laikytis ne socialdemokratinės distancijos, tai fotografuotis nebegaliu. Pensijas senjorams kelia visi, kas netingi. Ir ką? O ką man daryti? Man juk reikia partijai vadovauti, man reikia rinkėjus patraukti į savo pusę. Ką, man ant obolių krūvos atsigulus rinkėjus vilioti? Bet kurio atveju tai ne mano problema. Pensininkais pasirūpinsiu aš, o jūs ieškokit naujos veiklos. Rūpinkitės bedarbiais, pašalpų gavėjais. Tai, kad jie paskui neina balsuoti. Aš žinau, pensininkais rūpintis yra daug smagiau. Įspėju, Monika Navickienė. Tu dar pasigailėsi, kad taip didini pensijas. Aš to taip nepaliksiu. Vilija, aš 2016 vienmandatėje pati Algirdą Paleckį įveikiau naujojoje Vilnioje. Ir ką? Ir ta, kad aš jūsų grasinimų nebijau. Aš nebijau nieko, kas mane puola iš kairės. Gerai. Sutarkime gražiuoju. Lietuvoje yra maždaug 600 tūkstančių pensininkų. Tu kelk pensijas 200 tūkstančių, o likusius palik man. Ne. Kaip tai ne? Aš keliusiu visiems. Net ir tiem, kas neturi darbo stažo. Monika, taip negalima. Apskritai, pensijų kėlimas yra ne konservatorių darbas. Kas toliau? Pradėsite švęsti gegužės pirmąją? Aš kelsiu pensijas. Ir kelsiu pensijas taip, kaip dar niekas nekėlė. Net aš? Net jūs. Bet kodėl? Aš esu atsarginis konservatorių planas. Aš dabar pakelsiu pensijas, žmonės mane labai mylės, o tada partija išsiųs mane į Briuselį. Taip sakant, pasidėsiu sandėliuką juodai dienai. Man tai buvo. O kai ta juoda diena ateis, partija mane pasikvies iš Briuselio, kad tapčiau nauja pirmininkė. Monika, tu visiškai kopijuoji mano gyvenimą. Socialdemokratai mane ir pakvietė atgal iš Briuselio, kai atėjo juoda diena. Ta juoda diena buvo Paluckas ir jis buvo daug dienų. Bet mintis ta pati. Todėl, Monika,
Duosiu tau gerą vieną patarimą. Kokį? Kai būsi Briuselėje, nueik į midijų restoraną Grand Place. O čia kas? Nesvarbu. Dar ir kaip svarbu. Aš juk matau, kad tai priemonė kelti pensijas. Kai buvusi ministrė, galiu pasakyti, kad nieko nebus. Su šituo pensijos pakelsite vos vos. Taip, kad aš rami. Mano firminio judesiuko tu nepakartosi. Adios. Tai iš kur man kitą priemonę gauti? Ir iš kur jie gavo tokį gerą priemonę pensijoms kelti? Aš tai keldavau tiesiog rankomis. Su tą priemonė jie gali taip kilstelti pensijas, kad pensininkai net mano pavardę užmirš. Kaip tas daiktas vadinasi? Lyg tai demokratas, tinka ir social, ir krikščionims.